Micis Grand viešbutis, priklausantis Misis tinklui, garsiam graikų labai mėgiamam geram tinklui. Ir va, mes jau esam visiškai Rodo mieste, pagrindiniai gatvėj, jūra čia, paplūdimiai siauri, bet va ten į dešinę tai yra smėlio įėjimo. Dešiniai pusė prieėjimo yra baseinas, apžiūrėsiu dar. Gyvos gėlės. Paminiu dėl to, kad retai kuris viešbutis vidutinės klasės turi gyvas gėlės. Viešbutyje yra auto nama ir kainos prasideda nuo 40 eurų dienai. Lobby baras. Aha, ir išeinam vat prie to baseino, apie kurį kalbėjau, kuris yra prie įėjimo. Kultai minkšti, tvarkingi, tas toksai tinkliukas. Lobby baro lauko zona. Ir nuo lobby bare importiniai gėrimai irgi kai kurie yra įskaičiuoti. Baras dirba iki 2 valandos nakties. Ir dar vienas baras ir viešbutis turi ir vidinę zoną dar. Koks gražus pagrindinis restoranas. Didelis vietos tik matau viduj, nu bet jau labai tvarkingas, labai fainas. Ir va, iš pagrindinio restorano mes jau išeinam į baseinų zoną. Pagrindinis restoranas ir jisai yra taip pat su jūros vandeniu kaip ir kiti. Atsiprašau, pagrindinis baseinas ir jisai su jūros vandeniu kaip ir kiti jų baseinai. Ir baseinai yra atidaryti nuo 9 iki net pusės 7, sako. Ir va čia yra pool baras snack, toksai kampelis. O kas yra faina, tai va čia kampe yra netgi pizza kepama pečiuje. Fainai. Groja graikišką muziką. Oji. Fainai, čia yra daug staliukų. Tai va, pietauti galima čia. Visiškai prie baseinų yra gym, sporto salė. Neįeisiu, tai pabandysiu per langą. Stalo tenisas. Ir biliardas. Automatai be abejo yra mokami. Ir va čia yra vidinis baseinas. Ir apsukom tokį didelį ratą, vėl išeinam į registratūrą. Oi, kokia faina laiptinė. Standart kambarys, standart double room. Nu jukus, gražus, labai. O, labai faina. Labai gražus vaizdas. Ir va, čia priešais yra tas paplūdimiukas smėlio, kur ir sakiau, pačiai pradžioj. Fainas vaizdas. O čia va, priešais yra
Mrs. Grand viešbučio paplūdimys, gultai yra įskaičiuoti, bet jokio baro, jokio serviso, nieko nėra. Ir tai eini per perėją, per gatvę. Ir vonios kambarys, kosmetika yra, atkreipiu dėmesį į dušo užuolaidą. Ir visiškai toksai pat, standart dvivietės garden view kambarys. Visiškai toksai pat, tai tik taip pasižiūrėkim vaizdas koksai. Neblogai, čia į tą pagrindinę zoną. Neblogai ir garden view.